Lietuvos krepšinio fanų komanda Vytis kovas nacionalinėje krepšinio lygoje pradės jau kitą savaitę. Prieš tai 3 komandos senbuviai, komandos kapitonas Paulius Belevičius, Marijus Užupis ir Ernestas Sirkevičius pasidalijo mintimis apie praėjusį sezoną, jos skaudulius ir naują pradžią. Galas sezono tai toks skaudus buvo, aišku, buvo ir smagių laikotarpių, pergalių serija. Visi nori nutraukti seriją, mes norime prailginti. Ta pergalių serija, manau, padarė tokią net meškos paslaugą. Mes paskui ne visi, dalis žaidėjų jau galvojo, kad jau mes viską laimėsim, lengvai laimėm visas varžybas ir atėjo tokia kaip ir duobė. Per anksti gerą formą buvom įgavę, nežinau, iš tikrųjų. Paskiau tas pralaimėtas varžybas prieš Mažeikius, ten paskutinėm irgi sekundėm, paskiau prieš Sūduvą irgi pralaimėjimas, ten 30 virš taškų, jeigu neklystu. Gal kažkiek tai davė, irgi tokio blogų emocijų kažkokių, bet jau ką, nieko nepakeis. Lemiamame mače prieš Jonavos Petrochemą Deksterą nieko pakeisti nepavyko ir Pauliui Belevičiui. Jis jau antrą sezoną iš eilės gynėsi per paskutinę ataką ir praleido varžovų taiklų metimą. Nepaisant to, komandos kapitonas teigia, jog tokios atsakomybės nesikratytų ir jai tektų ją prisimti dar kartą. Stočiau, atsakomybės niekad nebijau, taip jau gaunasi ir pasiteisinimų neieškau, taip mano žmogus, aš didžiąją dalį turiu atsakomybės prisimti. To labiau treneris liepia leisti į užtvarą, bet taip toks buvo momentas, kad jau galvojau, kad perimsiu šio kamuolį, netgi lėčiau aš kamuolį ir tai dar sudėtinga labai metimą, dar spėjo Karolis šokti ant jo, įmetė gerą metimą tokį. Gaila labai. Komanda buvo stipri, draugiška, vieninga ir galvojau, kad eisim daug toliau. Tokios pamokos kažkaip labai skaudžiai kerta ir duoda didelės motyvacijos kitam sezonui. Tokiam kolektyve dar nebuvau žaidęs, tai čia buvo tas toksai grinai komandinė dvasia. Tas vienas kumštis, visi kovojom vienas už kitą, labai puikiai sutarėm visi. Tų pykčių irgi kaip ir beveik nebūdavo. Tikrai labai buvo vieninga komanda, tai va tas tikrai labai atsispindėjo, manau. Iš praėjusių metų Vyčio kolektyvo komandoje liko tik 3 žaidėjai. Ekipą reikėjo burti iš naujo ir ši užduotis teko strategui Virginijui Sirvydžiui. Bandom iš naujo susilipyti, bandom tuos naujokus pripratinti prie kamerų, prie viso projekto ir žiūrėsim, kaip bus toliau. Visiškai kitokia komanda, visas braižas gali būti kitoks, nieko bendro, gali pasakyti, kad komandos pavadinimas liko tas pats, bet komanda visiškai kita. Kiekvienas treneris turi savo specifiką ir vis tiek tu turi įvykdyti tą, ką jis tavęs prašo. Tik tai viską reikia dar dėtis į tas galvas, ko iš mūsų prašo ir gyventi aikštelį. Vyčio gyvenimas krepšinio aikštele neapsiriboja. Komanda nuolat lydi filmavimo grupę, nušviečianti kiekvieną ekipos žaidėjų dieną. Na, aš toks linksmas žmogus, tai man tos kameros linksmai pasirodė, tai aš gan greitai apsipratau ir viskas buvo kaip kasdieniškai. Aš jaučiuosi kaip šakėtis, kaip Vyčio jau talismanas, jaučiuosi. Tuo po kelių metų būsiu labiau talismanas nei žaidėjas. Sakyčiau, kad kažkiek įpareigoja. Krepšininkai, sportininkai, kurios atpažįsta žmonės, kurie yra, jie turi vesti save kaip pavyzdį. Daugiau žmonių šneka, mato, žino tave, sveikas, čia žaidi, čia taip, panaip. Iš dalies, aišku, smagu, kartais būna ir pakiša koją, žinot, tas per didelis dėmesys. Paskaitai komentarus dar čia, čia žvaigždės dar. Kokios mes čia žvaigždės? Mes taip pat žaidėjai esam, tik tai toks yra projektas, mes norim kaip tik parodyti tą krepšinio virtuvė daugiau. Na, varžybos yra viena, aišku, bet iki kitų varžybų yra visas tas darbas, juodžiausias nudirbtas ir kurio nieks nemato. Mūsų toks yra, manau, tikslas, kad nesužvaigždėta, tiesiog, kad įtraukti dar daugiau į tą sportą žmonių susidomėjimą. Vyčio gyvenimą iš arti sekite portale tv3.lt ir kiekvieną savaitgalį per TV6 televiziją, o pirmąsias sezono rungtynes stebėkite jau spalio 6, 18 val. Taip pat per TV6.